Sveiki, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Lietuva laimės Euroviziją, bent jau taip teigia viso pasaulio bukmekeriai ir apklausas šią temą rengiantys portalai. Negana to, The Roop gan ryškus favoritai, artimiausia persekėtoje Italija lenkiantis daugiau nei du kart. Tiesa, šalis turi ir didesnių problemų, nei galima antroji vieta Eurovizijoje. Italijai smogė koronavirusas, pareikalavęs jau 4 aukų. 50 tūkstančių žmonių uždrausta išvykti iš šalies. Tai gali paliesti ne tokį dalyką kaip Kauno Žalgirį. Milano Armani Exchange ekipa šį penktadienį nebūtinai atvyks žaisti Eurolygos rungtynių Kaune. Vis dar Lietuvos nepasiekęs virusas kelia susirūpinimą aukščiausioms šalies valdžios institucijoms. Pasitarti rinksis Valstybės ekstremalių situacijų komisija. O Gediminas Kirkilas šiandien tarėsi su pačia prezidentūra. Pastarojoje tęsiasi prezidento Gitano Nausėdos ir politinių partijų lyderių susitikimai. Pirmą kartą apie naująjį prezidentą knygų mugėje pasisakė buvusi prezidentė Dalia Grybauskaitė. Svarbiausia prezidento pareiga, pabrėžė jį, yra užtikrinti šalies saugumą ir apginamumą. Įvertintos buvo ir prezidento kalbos apie derybas dėl 200 milijonų Briuselyje ir prezidento bei vyriausybės santykis. Visą tai mes pasirengę aptarti su Giedriumi Drukteiniu, kuris praėjusį savaitgalį irgi buvo knygų mugėje, kur buvo Dalia Grybauskaitė, bei visai tautai dalyjo autografus. Sveiki gyvi, Giedriau. Labą dieną, Ignai, malonu čia būti. Sveiki gyvi, televizijos žiūrovai. Buvo labai malonu beje būti ir knygų mugėje, iš tikrųjų, nes pamatai, kiek daug Lietuvoje vis dėlto yra rašytinių žodžio mylėtojų, literatūros gerbėjų, na ir šiaip šviesių inteligentiškų žmonių. Ir ačiū Dievui. Kiek parašų padėjot? Na, gal kokį 100, manau, kažką. Bet žinote, kur kas daugiau laiko praleidau atsakinėdamas, kaip koks, žinot, senovės išminčius į žmonių klausimus, ar ne, apie tai, kas jų laukia ateityje, ar ne, kaip gyventi tokioje situacijoje ir kaip elgtis susidūrus su koronavirus. Na, kad jūsų galima paklausti visko, mes tikrai Giedriau žinome, bet dar šiek tiek grįžtant prie knygų mugės, kaip jūs vertinat, na, tai, jog šis renginys tampa na toks populiarus ir socialinėje medijoje, ir labai daug žmonių suguža visgi, netgi nepaisant to, kad kai kurių iš jų kasdienybėje knygos turbūt nėra, į parodų rūmus tą kart pasidžiaugti tuo rašytiniu žodžiu. Na, Ignai, visų pirma, tai yra labai gerai organizuotas renginys, jisai yra tikrai nesunkus, logistiškai viskas yra išspręsta. Antra, tai yra puiki proga inteligentiškiams miesto, o ir šalies žmonėms, na, tiesiog susitikti seniai matytus draugus, na, su kuriais šiaip ar taip galbūt gyvenimas ne visada ir suveda. Iš tikrųjų, aš vat, būtent jau kelerius metus į tą knygų mugę žiūriu būtent kaip į tokią susitikimų aikštelę, nes, kaip kažkada sakė garsusis dainininkas Frankas Zappa, visa žmonija yra susitikimų rezultatas, ar ne? Taigi, aš esu tik tai už tai, kad bent jau egzistuoja kažkas tai tokio, kur, na, tikrai gali išvysti tikrai širdžiai mielų žmonės. Pabandžiau per aplinkui, dabar paklausiu tiesiai, kiek jūsų nuomonė yra tikros meilės knygai tų žmonių, kurie lankosi, kiek tai labiau yra įvaizdžio galbūt dalykas? Taip, labai teisingas klausimas ir labai logiškas klausimas. Taip, tai yra kur kas daugiau įvaizdžio be abejo reikalas, bet iš kitos pusės žmonėms, na, tarkime, už prieinamą kainą įsigijus knygą, na, kažkaip vis tiek ta knyga, būdama namuose, būdama buityje, vis tiek jinai primena, na, kad ją reikia kažkaip tai utilizuoti, bent jau pavartyti. Ir taip pavartant, galbūt ta gyvenimiška išmintis ir pasiekia mūsų slapčiausias smegenų kerteles. O toks principinis klausimas, skaityti iš principo yra gerai, ar svarbiau, ką skaitai? Manau, skaityti iš viso yra, ką, nesvarbu, ką skaityti, kaip sakoma, bet būtent pats tas procesas susikaupimo, vaizduotės, pavyzdžiui, ugdymo. Kodėl, kaip sakoma, televizija, kodėl jinai yra blogas mediumas, nes jis atima iš mūsų vaizduotės instinktą. Kodėl knyga yra gerai, nes kai knygoje skaitai, pavyzdžiui, sakinį, jis ėjo mišku, pavyzdžiui, mūvėdamas raudonas kelnes. Tai vien šitam sakiny jau mūsų smegenys dirba bandydamos įsivaizduoti mišką, bandydamos įsivaizduoti tas kelnes, bandydamos įsivaizduoti herojaus, pavyzdžiui, ėjimo tempą ir taip toliau. Ir taip tiesiog priverčia mūsų smegenys dirbti. Giedriau, siejant tai iš dalies su viena iš šiandien pasirodžiusių aktualijų portalui Delfi naujojo religinio judėjimo, korektiškai vadinamo viena iš narių, papasakojo tokią istoriją, sakyčiau, netgi perspėjo žmonės apie tai, kokia veikla neformali yra vykdoma mūsų mokyklose ir ten vaizduotės rezultato tokio, sakykime, garbintojų būrelis rengia kvepavimo mokymus ir panašius dalykus. Kaip jūs reaguojate į tokias praktikas, kaip jūs jas vertinate? Reaguoju, nes tai iš principo liečia tiesiogiai ir mane. Aš pats kai kuriuose mokyklose vedu debatų klubus, vedu, kaip sakoma, džentelmenų mokyklėlės. Taip, aš dažnai nustembu, pagalvojęs, kiek iš tikrųjų sistema lengvai įsileidžia, pavyzdžiui,
pavyzdžiui, na, atsitiktinių žmonės, jeigu taip galima išreikšti. Galbūt jie yra specialistai tam tikroji, tarkime, srity, tačiau iš tikrųjų sistema neturi jokių galimybių, pavyzdžiui, patikrinti politinių pažiūrų, kaip jūs, pavyzdžiui, minėjote, ten skisme galbūt priklausomo kažkokiai tai religiniai sektai, na, galbūt ten fiziologinių pretenzijų, tarkime, vaikams ir taip toliau. Tai dar ačiū Dievui, kad aš esu geras žmogus ir aš esu sistemos pusėje ir aš esu doras ir durybingas, bet iš tikrųjų pats matau akivaizdžiai, kaip tai yra vis dėlto lengva patekti pas vaikus, na, prisidengiant kažkokiu tai skambiu, galbūt šūkiu, galbūt kažkokia tai skambia spalvinga antraštė arba, na, vien tik tai idėja. Bet tarkime dabar, kaip jūs įsivaizduojate galima tokio proceso stabdymą, kas turi suformuluoti tą poreikį, kad to galbūt nevyktų, ar galbūt tai vis dėlto turi vykti kažkokia, turi pluralizmas nuomonių egzistuoti, ar kažkas tokio, kadangi na, yra laimėtas konkursas, yra skirtas finansavimas, yra projekto įgyvendinimo laikotarpis, tarsi formaliai tai nėra registruota kaip religinė organizacija, beje, žiūrovams galime priminti, kad mes čia kalbame apie tokios vienos iš indiškos pakraipos organizacijų veiklą Lietuvos mokyklose, jie iš ES pinigų įgyvendina programą, kuri prasideda kvepavimo mokymais, baigėsi kartais, sakoma, ir kojų bučiavimu religinėms lyderiams. Ir štai yra vienas žmogus, kuris apie tai prabilo. Ir kas toliau? Na, kas toliau, žinote, kažkada tai, Ignai, prieš kokius 30 metų, tai buvo tie kriterijai atrankos, jie buvo gana aiškiai nusakyti tautinės mokyklos koncepcijai. Bet per tą laiką, kaip žinia, spėjo pasikeisti jau net dvi mokytojų kartos, jau spėjo išmirti tie žmonės, kurie tą koncepciją rengė, jau spėjo pasikeisti vėl visą valdininkiją žmonės, kurie kūrė būtent įstatymus ir įstatymų pagrindų ruošiamą reglamentą ir visą kitą, bet atsakant jūsų klausimą, kas turėtų tai padaryti, na tai be abejo tie žmonės, kurie yra fronto linijoje, tai yra patys mokytojai, mokyklų, tarkime, vadovybė, aišku, tėvų komitetai ir visa kita. Klausimas galbūt yra svarbesnis, kuom vadovaujantis jie galėtų, kaip sakoma, daryti sprendimus. Taip, kadangi, sisteminis vėlgi, sprendimas turbūt vis tiek turėtų būti labai sisteminis, daug mokyklų. Žinote, iš tikrųjų, sisteminis sprendimas, jisai dažniausiai yra pas mus galvoje, jisai yra mūsų tas moralinis kodas, mūsų dievo įstatymai, kuriais mes ir vadovaujamės, na, tiesiog kasdien buityje, tarkim, nesižvelgdami į jokius kitus įstatymus. Ir visa kita, kadangi iš tikrųjų įvesti dar didesnius kažkokius tai reglamento reikalavimus ir tarkime kriterijus, gal tai ir būtų teisinga formaliaja prasme, tačiau tai bet kuriuo atveju apsunkintų galbūt net ir tas gerasias veiklas, kurias teikia, na, tokie specialistai, pavyzdžiui, kaip aš. Giedriau, jūs, kadangi specialistas esate visko, dar trumpam apie Euroviziją pakalbėkim, kurios didelis gerbėjas, sakėte, praėjusią savaitę nesate, tačiau dabar Lietuva jau turi 13% šansą laimėti Euroviziją, antroje vietoje esanti Italija 6%, atotrūkis didesnis nei dvigubas ir turbūt senokai turėjome tokį ryškų Eurovizijos favoritą apskritai, Lietuva tokioje pozicijoje niekada nėra buvusi. Ar tas liūnas, tas entuziazmas dėl Lietuvos galimybių Eurovizijoje jau po truputėlį įtraukia ir jūs. Ignai, bet jūs, kaip sporto komentatorius, kaip sporto specialistas, irgi turbūt puikiai atsimenate visą eilę tuziną, gal net sakyčiau, velnio tuziną, tų šaltų dušų, kuris ištikdavo Lietuvos, tarkime, įvairiausias rinktinės arba, tarkime, atletus, kada irgi jiems tie, taip vadinamieji teoriniai specialistai žadėdavo, arba popieriniai specialistai žadėdavo kažkokias tai aukštas vietas, arba bent jau patekimai ten kažkokius tai pusfinalius arba finalus ir visa kita. Prisimenant mūsų šalies politinę istoriją, irgi daugelio atveju tos apklausos rodydavo, kad turi laimėti vienokią arba kitokią partiją, nors įvykdavo visiškai atvirkščiai. Dėl to, man atrodo, tame glūdi labai didelis pavojus, na, tai, kas okupacijos laikais buvo vadinama apsvaigimu nuo laimėjimo, kurio dar net iš tikrųjų nėra. Ir dažniausiai, kaip rodo pats gyvenimas, kaip rodo pati praktika, būtent visas tas entuziazmas anksčiau ir vėliau išsikvepia. Ir tada pralaimėjimas arba, na, sakysime, nelaimėjimas kažkokios tai įsivaizduojamos vietos, jis yra 100 kartų skaudesnis negu blaivus, objektyvus, logiškas, sakysime, kažkokių tai šansų ir galimybių vertinimas. Na, aš tai labai už. Aš, kaip sakoma, tikrai didžiuočiau visą savo likusį gyvenimą, kad dar per mūsų gyvenimus Lietuvai pavyktų laimėti Euroviziją. Ir aš tikrai būčiau visoms keturioms už tai. Bet nes mes atsiliekame pagal šį parametrą nuo Latvijos ir Estijos, kurie jau yra tą padarę, bet klausant kito dalyko. Ignai, aš atsiprašau, Latvijos ir Estijos laimėjimas turėkite omeny. Jie buvo politiniai laimėjimai, jie buvo, kaip sakoma, padaryti sąmoningai siekiant
būtent supažindinti visą civilizuotą pasaulį su Europos Sąjungos šalimis kandidatėmis, ar ne? Dabar Lietuvos laimėjimas būtų... Ką čia sąmokslo, visą tai buvo, kaip sakoma, visada vieša paslaptis ir taip toliau. Ar ne, dabar Lietuvos laimėjimas, jisai būtų 100 kartų svaresnis ir prasmingesnis, nes dabar mes jau esame suvokiami pasaulio, kaip sakoma, sąmonėje, kaip jau lygiateisė Europos Sąjungos narė, dėl to mes jau varžomės, ne kaip kažkokie, žinote, ten, kažkokie tai ten, sakysime, tipo personažai, kuriuos, na, čia reikia jiems suteikti kažkokią tai ten privilegiją, bonusą ir taip toliau. Bet žiūrėkite, bet tas entuziazmas, kuris yra jaučiamas kažkiek ir Europoje, ypatingai Lietuvoje, dėl to pasirodymo turbūt pats savaime generuoja Lietuvai didesnius šansus švesti pergalę. Čia yra kitoks dalykas nei sporte, ar sutinkat? Labai teisingai ir viskas svarbiausia generuoja, kaip sakoma, ta vat Lietuvos vardą ir mūsų papildomą pridėtinę vertę ir mūsų įvaizdį būtent toje vartotojų masėje, kuri yra judanti, kuri važinėjanti po visą pasaulį, kuri, kaip sakoma, vėlgi mėgstanti apsilankyti tokiose valstybėse, o ne tarp kažkokių tai ten, sakysime, kažkokių tai sausų specialistų, kurie visą pasaulį mato tik tai per savo kompiuterio ekraną. Taigi iš tikrųjų labai teisinga palietėte aspektą, taip ir Ir ačiū Dievui, kad taip yra ir kad tik tai neišsikvėptų visas šitas entuziazmas susijęs su Lietuvos kandidatais. Ypatingai anksčiau būdavo tokių momentų, kad sakoma, kas gi bus, jeigu Lietuva laimės Euroviziją, kaip ir iš kokių pinigų mes ją surengsim. Ar Lietuva šiandien yra pasiruošus tokio masto ir tokios kokybės renginiai? Žiūrovams noriu tiesiog priminti, kad Lietuva vis dėlto pajėgė surengti NATO viršūnių susitikimą, kas buvo sudėtingesnis netgi renginys, ta prasme, kad mes į Lietuvą buvo atkeliavęs lagaminas su raudonu mygtuku nuo atominės bombos, kurį atsivežė, kaip žinia, Prancūzijos prezidentas. Jam radome vietą, rasime vietos ir, kaip sakoma, visiems Eurovizijos dalyviams. Kad jau nuo bulvarinės temos taip sklandžiai perėjome prie NATO viršūnių susitikimo ir politikos, aptarkime tokį momentą, kaip Gedimino Kirkilo šiandieninė susitikimas su Lietuvos Respublikos prezidentu Gitanu Nausėda, politinių partijų lyderiai toliau ten vaikšto į prezidentūrą, Gediminas Kirkilas, koks partijos dabartinis reitingas bebūtų, vienas iš jų ir jis parlamentinės partijos lyderis. Ir Gediminas Kirkilas išėjęs iš susitikimo prabilo apie tai, apie ką buvo kalbėjęs kiek anksčiau vienas iš prezidento patarėjų apie galimybę nuo 2024 metų žmonės į Seimą rinkti ne vienmandatėse apygardose, tiksliau, neberinkti visiškai vienmandatėse apygardose ir tai daryti tik daugiamandatėse. Tokiu būdu buvusi prezidentūros mintis tarsi ėmė sutapti su naujai rinkimus keliaujančios partijos iniciatyva. Kaip jūs vertinat iš principo tai, kaip reikėtų rinkti tuos Seimo narius ir tą faktą, jog Gediminas Kirkilas davė prezidentui ko nori ir dar pagyrė gerovės valstybės idėją nukeliavęs ten. Ignai, bet pripažinkite, dar 100 kartų seksualiau skambėjo idėja sumažinti Seimo narių skaičių, kuri, kaip sakoma, visada iškyla prieš kiekvienus Seimo rinkimus ir turbūt Lietuvoje nėra tokios partijos, kuri kažkada tai nebūtų tokio siūlymo arba bent jau siekio įsitraukusi į savo politinę programą arba bent jau rinkimų programą ir taip toliau. Ir vat per pastaruosius 5 pastaruosius susirinkimus, nieko tokio neįvyko. Taigi kitai žodžiai, išeikvojama daug energijos, gražios idėjos, žmonės diskutavo televizijos ekranuose, ar ne, ginčiasi įvairiausiose provincijos miestelės ir visa kita. Taigi tokias idėjos jis irgi vat, gražiai suskambėjo, ar ne, ponas Kirkilas atkreipė į save dėmesį, ar ne, mes va dabar irgi čia sėdime, kaip sakoma, gaištame laiką, techninė prasme, kalbame apie tai. Nors, tik techninė prasme. Tik techninė prasme, kadangi nei to, kada įvyks, kaip sakoma, nei tai yra Lietuvai svarbiausias dalykas ir net ir aktualu. Man atrodo, Gediminas Kirkilas būtų tikrai pelnęs daugiau pagarbos, jeigu jisai būtų, kaip sakoma, kalbėjęs tą patį, ką ir gerbiamas Karbauskis prieš rinkimus išėjęs būtų pasakęs, mano pasiūlymas buvo per pusę sumažinti Seimo narių skaičių. Ir, man atrodo, liaudis, visuomenė, mūsų nacija, tą būtų supratusi 100 kartų, kaip sakoma, tikrai įdėmiau ir patraukliau, negu dabar tai kažkoks daugiamandatės, vienmandatės. Turėkit omeny, apie 60% Lietuvos piliečių ir rinkėjų ne tik, kad nedalyvauja rinkimuose, bet net iš principo nelabai supranta tos mūsų rinkiminės sistemos. Kad jau sakot, kad reikalas nelabai svarbus, keliaukime prie kito reikalo, tai yra koronavirusas, kuris jau yra Italijoje, jau 4 aukos ir kiek girdėjau, jūs asmeniškai liečia ši galima, na,
galimai į Lietuvą atkeliausianti nelaimė ir nežinau, ar pirmadienį kitą dar bus galima kviesti jūs į laidą. Taip, taip, taip. Mano duktė studijuoja Florencijoje, Italijoje jau trečius metus ir mes dabar su žmona dedame visas pastangas, kad tik ją dabar, kaip sakoma, perkelti čia į Lietuvą, nes ta, sakysime, institucija, kurioje jinai studijuoja mados marketingą, tai yra garsusis mados institutas Polimoda, yra dabar nutraukęs visas paskaitas, mokslai yra išaldyti kaip minimum 2 savaitėm ir visiems studentam yra, kaip sakoma, aiškiai pasakyti, arba būkite namuose, arba važiuokite į savo tėvynės, aišku, gražia forma, neužgaulė ir taip toliau. Na ir štai, bet sakysime, pasirodo, tai jau net nebėra taip lengva padaryti, kaip norėtųsi, na, kadangi vis tiek, aišku, jau kai Europa imasi, sakysime, kažkokių tai kelionio apribojimų, tai ir jaučiasi. Dabar iš tikrųjų sunku tai mano dukrai išvažiuoti iš Italijos, bet tikėsime, kad viskas bus gerai ir jinai galų gale grįš čia į Lietuvą, kur, kaip žinia, saugu, ramu, na ir medicininių kaukių dar galima gauti. Tai ir ypač ramu atrodo bus, jeigu Žalgirio rungtynės su Milano Armani Exchange ekipa neįvyks, bet Giedriau... Bet atsiprašau, Ignai, po pastarųjų antausių mūsų krepšinių, jau nekalbant apie futbolą, aš net sakyčiau, gal net ir gerai, kad mes dabar galime žengti porą žingsnių atgal ir šiek tiek pailsėti nuo tų triuškinamų ir tikrai gėdingų pralaimėjimų. Giedriau, jūs maišot Kauno Žalgirį su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė, o jį jau šiandien gali reabilituotis antrajame mače Europos čempionato atrankoje, bet kokiu atveju, jūs sakėt, sunku yra dabar iškeliauti iš Italijos. Kodėl? Kokie jūsų, iš jūsų praktikos, kokios kliūtis egzistuoja ir kaip tada tą padaryti? Na ką, kaip sakoma, nutraukime įvairūs reisai, stabdomi traukiniai, tarkime, pasieniuose ar ne, aišku, baimės sakys didelės, visa šalis yra apimta paranojos, kiekvienas kostelėjimas arba suslogavimas jau maždaug kelia kažkokius tai, na, tokius mega įtarimus, kad jau koronavirusas galų galė atėjo ir į mūsų kiemą, ir reikia tiesiog svarstyti tokius maršrutus, kaip maždaug per Londoną, per kažkokią tarkim Skandinaviją ir taip toliau dabar, na, tarkim, šokinėti per visą Europą, kaip kokiam slalome, ar ne, tam, kad patektume į mūsų brangėje ir saugėje Lietuvą. Per Aziją tik tai turbūt svarbu nepabandyti paskraidyti bet šiaip, Lietuvą. Bet šiaip, žinote, aš taip pasižiūrėjau, dukra vis ten prisiunčia, man nuotraukų kažką visokių, kad jau kavinėse kabo tokie skelbimai, kad kiniečiai į kavinę šitą yra neįleidžiami, jau numojo į visą politinį korektiškumą ar ten kovą su rasizmu, kaip sakant, Italija ir dabar yra aiškiai tiesiai šviesiai sakoma, azijatai čia yra nepageidaujami, ar ne, ir taip, nu, staiga pasirodo, kad iš tikrųjų bėdos akimirkoj nublanksta visi ten gražus moraliniai, tarkime, principai darantis mūsų civilizuotą kažkokią tai visuomenį. Ką, Giedriau, palinkėsiu jums stiprybės, tikiuosi kitą pirmadienį dar pasimatysime. Ačiū už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime. Tęsame laidą Nauja diena. Jau penktadienį į kino ekranus atkeliauja naujas lietuviškas kino filmas, nauja komedija, vedybos, skyrybos ir barsukas. Apie jį kalbame su vaidmenį tame filme sukūrusomis Toma Vaškevičiūtė. Gerą dieną. Labą dieną. Ir Akvilė Žirgulytė. Labą dieną. Sveiki. Toks pikantiškas to filmo vadinamasis traileris, kad net 14 valandą rodydami laidą negalėjome sau leisti jo parodyti. Kolegės, papasakokit mums tada žodžiu, kuo ir kodėl na, toks pikantiškas yra tas filmas. Toma. Toma žiūri į Akvilę. Aš tiesiog pati, kai pamačiau trailerį, aš nemaniau, kad taip drąsiai bus viskas padaryta. Todėl, kad aš vaidinau labai solidų vaidmenį psichologės, psichoterapeutės, ramunės. Ir aš konsultavau tą pagrindinį veikėją tiesiog... Gyvenimo klysti kelių klausimais. Taip, todėl aš nežinojau, kaip jie nufilmavo visą tai ir... Tiesiog klausiausi jo pasakojimu. Bet nustebino, ar ne, toks dalykas? Taip. Akvilė, pačiai teko būti kitame vaidmenyje pagrindinės herojas Skaistės. Ir kaip sekėsi kurti tokį, na, pakankamai pikantišką, sakykime, taip vaidmenį, su daug įdomesnių scenų? Kad pikantišką, tai tikrai taip. Pati pamačiusi irgi trailerį, kaip sakė kolegė, likau nustebinta. Tai įdomu, kaip ten atrodys viskas jau pilname. Siužete, bet mano vaidmuo yra Skaistė, tai yra žmona, kuri palieka girių ir palieka dėl kito.
O kodėl jinai palieka? Čia jau gal jos pačios yra vidiniai kažkokie konfliktai, ar ten buvo blogai, nežinau. Bet palieka dėl kito, kuris yra panašus į barsuką, dėl ko ir yra būtent vadinasi kas tas barsukas? Barsukas yra neilužis, kuris yra panašus į barsuką. Ir charakterio gal kaip barsuko. Žodžiu, ikoniška tokia pakankamai figūra. O kaip aktoriai, kiek tai yra iššūkis kurti tokį vaidmenį? Buvo gan įdomu. Truputį svetimą, tai turėjau paieškoti galbūt, pateisinti ją, kodėl jinai taip elgės. Nes vis tiek, kiekvienas žmogus elgėsi, kaip elgėsi, jis galvoja, kad jis yra teisus. Ir kad, na, jam tai bus nuo to geriau. Galbūt ne visada atsižvelgdamas į kitus. O kaip sekės kurti, nežinau. Pamatysim gal ekranuose. Toma, psichologijos vaidmuo jau tas šiek tiek solidesnis, pavadinkime jį taip. Giriu, kaip sekėsi vesti tais gyvenimo klystkeliais? Kuo skūsdamasis jis ateina į tą konsultaciją ir kaip jis evoliucionuoja? Jis yra toks mažai progresuojantis pacientas, kuris visada grįžta į tas pačias bėdas. Na, aš išties vaidindama tą vaidmenį supratau, kad labai sunkus darbas yra psichologijos. Darbas, psichologijos profesija. Tiesiog pajutau didelę, dar didesnę pagarbą šios profesijos atstovams, todėl, kad labai sunku išklausyti išties ir suvokti tą žmogų, kas jo viduje. Nes aš tiesiog tikrai sėdėjau ir klausiausi visą laiką, ką jis pasakoja. O jis tiesiog ten labai jokingai, jis tiesiog pamėgo, jam patogu su jie, jam gera. Tai tam tikra prasme psichologija padėjo šioje vietoje, kaip suprantu. Na, nežinau. Toks sakau, šiaip tai blogas labai, ta prasme, mažai progresuojantis pacientas. Bet atsiranda daugiau komforto konsultacijų metu šioje vietoje. Taip, jis jau ten ir guli, ir pasakoja. Ar pacientas, einant na, filmui tolin, bent kažkiek, parodo kažkuriuose vietose progreso? Ar jis eina blogin? Ta blogas yra, aš suprantu, bet ar gerėja ar blogėja? Man atrodo labai taip... kalneliais. Truputį atrodo pagerėja, bet po to vėl. O kadangi jau tos vedybos skirybos barsukas teko išklausyti žmogaus, kur išgyvena skirybas ar apie pačias skirybas, vat, kaip reiškinį, kažką naujo padėjo filmą suprastu, žinot, apie psichologijos vaidmenį suprantu, kad taip. Aš tiesiog iš šono gal pamačiau su humoru tą visą procesą, kaip išties yra ir skaudu, ir labai jokinga. Tai aš manau ir kviečiu žiūrovus būtent pasijuokti iš to šiek tiek, iš to proceso, kuris labai sudėtingas, bet kartu, kai tu atsitrauki iš šono, yra iš tikrųjų ir jokingas labai. Akvilė, skirybos iš pačios pusės, kaip suprantu, Skaistė jas inicijuoja, o skirybose išeina į gerą ar ne visai? Manau, kad išeina, iš pradžių negalvoja, kad jos išeina į gerą, vėliau jinai supranta, kad galbūt ne visai, tada jinai kaip ir pradeda pavydėti to girius, kad jis ten turi galbūt kažką, ko jinai neturi. Pradeda galbūt matyti savo meilužį kitokiam akim, bet galiausiai vis tiek man atrodo, kad tai, ką pasirinko, ją tenkina. Toma, ten gulinėja pacientas ir visa kita pas jūs, o ar jūs na, kažkokių tai turėjote tokių na, nutikimų filmavimo aikšteliai, kurie būtų pakankamai linksmi? Na, tiesiog buvo gera atmosfera linksma, bet mano, sakau, buvo tokios ganėtinai, aš sakyčiau, manau, kad ne man atiteko tos scenos, kurios labai yra pikantiškos. Ta prasme, tiek, kiek... Ne apie pikantiškumą klausiu, bet jokingas turėtų būti pacientas, tai gal jokinga ir linksma ir aikšteliai tai viskas tai. Tokiu atveju. Bet aš manau, kad gaila nėra Povilo, jisai nesuspėjo, man atrodo, daugiausia galėtų apie tai papasakot, todėl, kad jis... Aš jo kaip paklausiau, jau filmavimą ėjo į pabaigą, sakau, kaip tau sekėsi visą scenarijų išpildyti. Sako, tiek moterų, sako, aš su tiek, sako, aš gyvenime nebuvau. Tai... Povilas gyvena, tai yra pagrindinio herojaus Giriaus vaidmenį, su kurias aktorius Povilas gyvena ten linksmą gyvenimą tame tai, filme, aš kaip tai, suprantu. Aš manau, kad jis patyrė daugiausia nuotykių. Aš patogiai sėdėjau psichologijos kėdėjai, geltonam patogiam fotelį ir konsultavau. O pati psichologija keičiasi filmo metu? Keičiasi šiek tiek. Ir kuogi? Keičiasi. Man atrodo, kad jų tiesiog, jų kažkokia draugystė gimsta ir...
Ir kažką reikia nutilėti šioje vietoje, kad žiūrovai pamatytų taip patys. Taip, reikia nutilėti. Akvilė, o Skaistė kaip personažas, moteris, kuri kažko ieško, kažkodėl skiriasi ir taip toliau, pačios išmokė ko nors? Geras klausimas. Išmokęs, manau, kad kiekvienas personažas, kurį tu įkūnėjai, tave kažko išmoko, nes tu vis tiek ieškodamas jo, tu stebi kitus žmonės galbūt gyvenime, domiesi, kaip viskas vyksta tose skirybose ir panašiai, kaip dėl ko tai vyksta ir kokie ten vidiniai konfliktai vidui. Išmokė, o ko išmokė, tai aš gal neatskleisiu, nes aš norėčiau tai pasilikti savo. O Toma, na, tas personažas, jūsų, sakykime, girius. Iš tikrųjų, šiuo metu neturiu netgi klausimų apie jį, bet pabandysime mes eigoje jį sugalvoti. Girius kaip žmogus ir kaip, na, vyras, tarkime, kuris skiriasi. Kuo jis įdomus? Kaip jis išgyvena šitą skirybų procesą? Aš manau, kad... Kaip jis tai veikia? Aš manau, kad jis labai įdomi asmenybė, labai sutrikus. Ir turit gilę fantaziją, aš tai taip kaip psichologė iš savo pusės personažo iš vis galvojau, kad jis tiesiog viską fantazuoja ir tam kabinete tiesiog kuria ir pudrino man smegenis. Todėl, kad jis kažkokių atsineždavo vis fantasmagoriškų istorijų ir tiesiog jį turi išklausyti jų, suprantat. Tai įdomus vyras. Išties manau, kad įdomus, jei pacientas buvo girius, o kaip vyras tau? Kaip buvęs vyras. Kodėl buvęs? Kodėl buvęs? Na, nes aš išsiskiriu su juo. Tam mano personažas su manimi. Kažkokia priežastis? Tai aš manau, kad žiūrovai gal ją tegu pamato ir patys supranta, žiūrėdami patį filmą. Bet... Nieko negalit atskleisti. Nesveikas. Akivaizdu, kad gal ir nesveikas, o gal ir sveikas, gal ir jinai tuomet nesveika. Kaip ten viskas bus, aš nežinau. Čia jau, sakau, palikim tai žiūrovam pamatyti patiem ekrane. Tai spalvingas, fantasmagoriškas gyvenimas, tai ką tas girius daugiau mažiau uždarinėja? Ką jis bent jau ką psichologijai papasakojo, kad išdarinėja, nežinau. Na, jis įsivaizduoja, kad turi ten tam tikrus supergalių. Aha. Ir aš šiaip tai tiesą sakant, iki šiol nežinau, tai tiesa ar ne. Bet tai jį nukelia į tam tikras aplinkybės, kurios yra taip, tokios labai nekasdieniškos, labai nuotaikingos. Žinoma, susijęs su tuo, kad jis ieško moterų pažinčių, jis tiesiog labai pasimetęs, aš taip sakyčiau, labai taškus į visas puses. Iš kažkokios desperacijos vidinės ir pasimetimo. Tai kaip ir gaila jo, bet kartu ir... Nu, tai tiesiog sukuria daug nuotykių nuo taikingų situacijų. Tiki, kad turi supergalių, bet yra pasimetęs. Ar pasitikinti savimi tas girius galų gale, ar ne? Man atrodo, tiesiog krausiasi iš proto. Jeigu kalbant apie filmą, tai pačia geriausia prasme, nes tai jokinga. Akvilė, o pačiai, kuriant jau jo buvusio žmonos vaidmenį, tenka paskui pasikraustyti iš proto šiek tiek filmo įgoje? Aš manau, kad jinai ten viso to filmo metu, jinai truputį kraustos iš proto, kiekvieną tą akimirką kalbant, ar, nežinau, galvojant apie su juos susitikus, ten, aš manau, kad ten truputį visi kraustos iš proto, tuo pačiu apsimesdami, kad viskas kaip ir yra tvarkoje. Kągi, ačiū Jums tada už šį pokalbį. Ačiū labai. Ir kaip ten kas krausiasi iš to proto, mes kino ekranuose galėsime pamatyti jau nuo šio penktadienio vedybos, skirybos ir barsukas. Atkeliauja visos Lietuvos kino teatrus. Būtinai užsukite, o laidą Nauja diena mes netrukus pratęsime. Laukiu. Toliau laidoje Nauja diena, nors tarsi keliauti ypač į kai kurias vietas pasaulyje šiuo metu nerekomenduojama, šiek tiek su keliavimu susijusi rubrika. Šiandien papasakosime, su kokiomis problemomis susiduria tautiečiai nuomodami automobilius, bei užsisakydami viešbučius ES šalyse ir ką reikia žinoti prieš leidžiantis į kelionę. Patarėme tik ne Italiją, jeigu netyčia bilietus jau turite. Jūsų dėmesio rubrika Mano teisės.
Kadangi lietuvaičiai mėgsta keliauti, daug keliauja įvairiose šalyse, tai be abejo, kad nuomoja automobilius ir savarankiškai ieško naujų patyrimų. Pagal skundų struktūrą, skundai dėl automobilių nuomos problemų užima trečią vietą, reiškia, tai yra tikrai rimta problema. Jeigu taip apžvelgti Europos valstybės, tai daugiausia skundų gaunam iš pietinių valstybių, Italija, Ispanija, Portugalija, kitos. Tai reiškia, kad reikia žinoti savo teises, reikia galvoti prieš nuomojant automobilius, kad turėti laimingas atostogas ir neturėti problemų kelionėje. Mes svajojam apie kelionę, pirmiausiai įsivaizduojam automobilį, jo modelį, kokio norėtumėm ir žiūrime, aišku, į kainas. Pigi kaina gali kartais būti patraukli tik iš pat pradžių, o realybėje gali tekti mokėti ir papildomai, todėl reikia nepatingėti ir atidžiai paskaityti, ar yra kokių nors papildomų mokesčių, kas įeina į tą kainą, koks bus draudimas ir taip toliau, ir susisumuoti visą sumą, kokia gausis iš tikrųjų ta reali kaina. Labai svarbu pasižiūrėti, priklausomai nuo tai, kur norite keliauti, ar yra apribojimai šalims, į kurias galima važiuoti, ar tik tai vienoje šalyje, ar keliose, į kurias galima važiuoti. Taip pat labai svarbu ir kilometražas. Tai gali irgi nulemti paskui realią mūsų kainą, kokia bus kaina, bei degalų politika. Visa tai yra sudedamos dalys ir labai svarbus aspektai renkantis automobilį. Iš tikrųjų, automobilis, kadangi dažniausiai užsakomas prieš, tai vat žmogus renkantis automobilį dažnai ieško tarpininkų svetainėse, o ne tiesiogiai, nes tada yra lengviau palyginti tiek nuomos automobilių kainas, tiek, sakysime, pats pasirinkimas yra paprastesnis tarpininkų puslapiuose, nes jie siūlo daugumos nuomos kompanijų, sakysime, automobilius ir tu gali geriau palyginti. Tai vat, bet tuo pačiu, užsisakant ten automobilį, jie pasiūlo ir savo tarpininko draudimą. Verta pagalvoti, ar tikrai norite rinktis tarpininko draudimą, nes tokiu atveju jums reikės palikti tiek užstatą nuomos kompanijai, tiek, sakysime, kažkokio tai įvykio atveju reikės susimokėti nuomos kompanijų ir tik paskui atgausite lėšas. Todėl kartais verta pagalvoti, ar negeriau atvykus vietoje, pasirašinėjant jau sutartį su nuomos kompanija, ten dažniausiai yra siūlomas tas papildomas draudimas, sakysim, kuris sumažina franšizę iki nulio net, ir va ten vietoje gal geriau tada pasiimti tą draudimą, kuris tiesiog būsite saugus ir galėsite ramiai be rūpesčių keliauti ir nesukti galvos, jeigu kažkas atsitiks tam automobiliui. Jeigu rezervuojate automobilį arba užsisakote viešbutį, atkreipkite dėmesį į jų sąlygas. Nes automobilį rezervuojant dažniausiai voucherį yra nurodoma, kad privalomas reikalavimas yra kreditinė kortelė pagrindinio vairuotojo vardu. Jeigu jos neturėsite, jums tiesiog turės teisę atsisakyti išduoti automobilį ir čia jau nebus nuomos kompanijos kaltė ir liksite be automobilio. Reikia atkreipti dėmesį, koks yra užstato dydis. Taip pat reikia atkreipti dėmesį, kad gali būti ne tik užstatas pagrindinis, bet paliekamas užstatas ir už degalus. Paskutinis atvejis, vat, kur turėjome, irgi moteris turėjo tik tai užstato dydžio kortelėje savo kreditinėje sumą, o jai reikėjo palikti 109 eurus už degalus. Jinai bandė susitarti realiai su nuomos kompanija, kad galėtų šitą sumą ir grinais palikti, ir debetinę kortelę susimokėti, bet nuomos kompanijos darbuotojas šiuo atveju buvo pakankamai griežta ir ta prasme neturint kreditinėje kortelėje pakankamo lėšų kiekio su tuo degalų depozitu, tiesiog atsisakė jai išduoti automobilį. Pasiimant automobilį labai svarbu pasiimti, perskaityti sutarties sąlygas, po kuo dėsite parašą,
Žmonės skundžiasi, kad pavargęs buvau, buvo ne ta kalba parašyta, pasirašau, bet parašas yra jau patvirtinimas, kad tu sutinki su visom sąlygom. Svarbu apžiūrėti automobilį kartu su kompanijos atstovu, jeigu yra defektas, kartu įrašyti į dokumentą ir parašus sudėti, koks yra defektas, nufotografuoti ir arba jeigu tai naujas automobilis, tai irgi pasižiūrėti, ar tikrai nėra ir užfiksuoti, kokiam stovyje, kokioje būklėje pasiėmė automobilį. Jeigu nuomos periodu atsitiko taip, kad jūs pakliuvote į kažkokį tai eismo įvykį, reikia, aišku, išsikviesti policiją ir informuoti iš karto nuomos kompaniją apie atsitikusį įvykį. Taip pat, jeigu yra kažkokių tai liudininkų, paimti jų kontaktus, kad jeigu reikės kažkokį tai įrodinėjimo kieno kaltė, kad turėtumėte. Tai va, ir be abejo, paskui viskas priklauso nuo to, kokį jūs draudimą turite. Iš tikrųjų, kad nesugadintų kelionės rūpesčių, nesklandumai susiję su automobilių nuoma, ypač keliaujant pietinėse šalyse, kur dažnai turime problemų, verta pagalvoti apie papildomo draudimo įsigijimą. Geriausia būtų, jeigu įmanoma grąžinti įmonės darbo laikotarpiu automobilį. Todėl, kad tada galima užfiksuoti, kokį automobilį pridavėte, pasirašyti aktą, kad pridavėte be defektų. Jeigu koks nors yra defektas, tai abi pusės pasirašo pažymį, kas yra. Ir tada neiškils papildomų problemų. Po to, kai jūs grįšite namo ir kai pasižiūrėsite savo banko sąskaitą, nebus nuskaityta papildomų pinigų, tikriausiai. O jeigu negalite vis tik tai įmonės darbo metu grąžinti automobilio, tada vis tik tai reikia labai atidžiai sutartoje vietoje palikti automobilį, nufotografuoti, užfiksuoti, kad būtų įrodymas, kuriuo laiku, kurioje vietoje jūs palikote ir kokį palikote. Kad visą tai turėti, jeigu kartais reikės įrodinėti, kad būtent jūs nieko blogo tam automobiliui nepadarėte ir jokių problemų su juo neatsitiko. Tai reikia pirmiausia susisiekti su įmone ir raštu ir bandyti išsiaiškinti problemą ir sulaukti atsakymo per protingą laiką iš įmonės. Jeigu jūsų netenkina atsakymas arba jūs negaunate atsakymo, tai tada yra tokia svetainė ecc.lt, kuri apjungia visus Europos Sąjungos šalių vartotojų centrus ir mūsų tinklas nemokamai teikia pagalbą ir padeda spręsti problemas atsiradusios Europoje tarp vartotojų ir verslo. Pirmiausia, keliaujant ir užsisakant viešbučių, šiais laikais iš tikrųjų didžioji dauguma taip pat naudojasi tarpininkų platformų paslaugomis, kadangi ten irgi labai lengva susirasti tą paslaugos teikėją pagal atitinkamą kainą, pagal atitinkamą vietovę. Žodžiu, dėl paprastesnės paieškos šiais laikais iš tikrųjų tik mažuma tiesiogiai kreipiasi į tą tikrąjį viešbutį ar apgyvendinimo įstaigą, o dažniausiai viskas vyksta per tarpininką. Iš tarpininko realiai užsisakius kažkokią tai apgyvendinimo vietą, gaunate užsakymo patvirtinimą, kuriame yra jau visa informacija, jums svarbi, ką tiksliai užsisakėte. Ir jeigu atvykus į vietą ir turint tą užsakymo patvirtinimą, jums neduoda to kambario ar būtent tų apartamentų, kuriuos užsisakėte, geriausia iš tikrųjų tokius atvejus bandyti spręsti pirmiausia vietoje. Prasme, ieškoti kažkokio tai kompromiso, ką jie galėtų pasiūlyti, sakysime, arba jeigu neturi to paties, arba aukštesnio lygio, sakysim, bet jums nereikia papildomai mokėti, arba jeigu pasiūlo kažką tai žemesnio lygio, negu kad užsisakėte, tai realiai turėtų kompensuoti tą skirtumą. Matote, kad neišsprendžia viešbutis problemos, kreiptis į tarpininką. Nes kartais tarpininkai, ypač tokios didžiosios platformos kaip Booking.com ir panašiai,
jie gali pasiūlyti tą sprendimą, sakysime, patys sukontaktuoja su paslaugos teikėju ir jeigu tikrai paaiškėja, kad iškilo problema ir nėra tiesiog tos apgyvendinimo vietos, jie pasiūlo kažką kitą vartotojui patys. Jeigu iš tikrųjų, sakysim, nepavyksta išspręsti, tai tokiu atveju po kelionės ramiai surašote pretenziją, kreipiatės į tą paslaugos teikėją. Jeigu jisai netenkina jūsų prašymo, arba to prasme dalinai tenkina ir jūs vis tiek esate nepatenkintas rezultatu, tada jau galima kreiptis pagalbos į Europos vartotojų centrą. Ir tokiu atveju mes jau galėsime įsikišti ir padėti išspręsti problemą. Keliauji arba perki kitoje ES šalyje, žinok savo teises. Europos vartotojų centras – pagalba ir patarimai vartotojams Europoje. Na ką, šiandien tiek žinių bei reikalų. Laidą Nauja diena galite žiūrėti kiekvieną savaitę nuo pirmadienio iki trečiadienio. 13.30 per Lietuvos ryto televiziją, su kuria ir kviečiu likti iki.